Kodėl sakau sunku? Sunku padaryti tai, kad tiesiog va, techniškai paimti va, tą vėžį ir išgydyti. Sunku yra sutvarkyti žmogui smegenis. Nes tik žmogus pats gali sutvarkyti savo smegenis, savo džiaugsmą, savo meilę, mylėjimą, viską priėmimą, 100%, jokios neapykantos, jokių vertinimų, jokių nieko, džiaugimasis kiekvieną sekundę, net jau nebe akimirką, nu, akimirka yra sekundė, kiekvieną sekundę, kiekvieną sekundę, kiekvieną sekundę, viskas, kas vyksta, viskas yra tobula. Jeigu viskam uždėsite tebūnie vertinimą, tikėjote, kad viskas, kas vyksta tobula, gyvenimas jūsų pasikeis ir onkologija jūs paliks. Man būna žmonės sako, aš vat atsigulu ir aš moku, ir aš moku paleisti mintis, aš moku negalvoti. Sakau, nu truputį plačiu, aišku, papasakai, aš dabar taip labai primityviai sakau, nu melas, meluoji, kodėl? Sakau, tu atsigulęs, tu galvoji, kad negalvoji. Nes galvojimas, kad tu negalvoji, yra galvojimas. Tai reiškia, vat, ką aš ir onkologiją turiu galvoje. Kad reiškia, jeigu aš mano tobulas mintis kiekvienoje akimirkai, tai nėra taip, kad aš čia, jo, bet aš džiaugiuosi gyvenimą. Ne, tai apgaulė. Natūraliai turi jausti širdį. Meilė viskam, meilė viskam. Meilė viskam. Meilė vėžiui, meilė sau, meilė gamtai, meilė medžiui, meilė žmonėms, kiekvienam piktam, linksmam, nežinau, bet kokiam žmogui turi jausti begalinę meilę ir kiekvieną akimirką džiaugtis tai, ką turi, ką matai, ką girdi, ką užuodi, ką jauti. Ir žinoma, reikia tvarkyti viską, kas patenka per burną. Kas patenka per burną, turi nepatekti nei vienas trupiniukas tai, kas maitina vėžį. Tai, kas maitina vėžinę lastelę. Vėžinė lastelė be savo maisto žūsta labai greitai. Opinis kolitas tik tai dirbant kartu. Turiu ne vieną ir ne 10 opinio kolito žmonių. Jis taip pat taip išgydamas, jis yra labai šlikštus, labai bjūros. Jis yra labai, labai atsparus, iš tikrųjų, ta visa židinys, bet jeigu įsilystumėte į savo žarnyną ir pamatytumėte, kas tenai darosi, kas tenai vyksta, iš tikrųjų jūsų žarnyne, tai jūs pamatytumėte, tokį parazitų ir tokį bakterijų židinį, kad jūs įsigastumėte pati. Ir iš tikrųjų tas visas židinys, jis minta, maitinasi visą tai, kokį jūs maisto duodate. Tačiau reikia suvokti vieną paprastą dalyką. Lygiai taip pat vat, yra klausimų apie onkologiją, vėžys. Aš visiems garsiai deklaruoju, žiūrėkite, žiūriu tiesiai jums į akį, sakau, vėžys tai yra lygiai tas pats kaip sloga. Vėžys yra pašalinimas lygiai taip pat kaip sloga. Jeigu jūs nesugebat pašalinti slogos visam likusiu gyvenimui, jūs nesugebėsite niekada pašalinti ir vėžio. Jeigu jūs sugebat ir susitvarkat organizmą iki tobulumo, kad jūs niekada daugiau gyvenime nesisnargliuotumėt, neturėtumėte slogos, jūs lygiai taip pat galite sutvarkyti vėžį. Žinoma, ne paskutinės stadijos. Paskutinės stadijos yra mechaninis pažeidimas, kada jau nebelikia ten nieko sistemoje, nelikia nei organų, nei funkcijų, nei hormonų, nieko nelikia. Tai kokiu būdu, tai va, buvo pas mane žmogus, ar kreipęs pas mane žmogus su vėžiu, taip ne su vienu mes dirbome, daug vėžininkų aš neturiu, nes aš pats nelabai priemu, tai kad ateina dažnu atveju, padėk aš mirštu, mirštančių aš negydau, ateina su ketvirta stadija ir sako, gal manoma dar kažką padaryti, ką padaryti, mechaninis pažeidimas. Tai arba padės tau visą pati baisiausią išrastą pasaulyje, baisiausią chemiją sustabdyti kažkiek ir dar turėti šiek tiek turiningą to gyvenimą. Gali sakyti, kad aš liūdnai kalbu ir labai taip, bet aš kalbu realiai. Aš nemoku čia sakyti, wow, tu tikėk ten tą. Jo, taip, tikėjimas, protas, sąmoningumas, tu gali viską. Tu gali viską susitvarkyti tobulai, ne žingsniais, o nuo šiandien tobulai padaryti tobulą mitybą. Tu gali tobulai susitvarkyti savo protą, savo mintis iki begalybės ir turėti 100% tikėjimą. Bet 100% tikėjimas reiškia taip, jeigu aš dabar tikiu, kad aš sėdžiu, tai man niekas neįrodys kitaip, kad aš nesėdžiu. Niekas neįrodys man kitaip. Tai reiškia, va tokį tikėjimą, kad tas vėžys yra draugas, kad tas vėžys traukiasi iš manęs, kad tas vėžys mažėja ir taip toliau ir išeidinėja iš manęs. Suprantat? Tai vėžys sutvarkamas, jeigu pati pradžia, jis yra lygiai taip pat sutvarkamas kaip sloga ir visiems laikams. Nes reikia suvokti, opinis kolitas, vėžys, sloga ar dar kas tai bebūtų, reikia suvokti, kas maitinasi
Tiksliau, kaip maitinasi tos, reiškia, va, šiuo atveju vėžys, vėžinės ląstelės, kolitas, kaip maitinasi kolite esančios tos bakterijos, kaip tos bakterijos, kuo jos maitinasi po velnių. Jeigu, šiekit, jeigu iš žmogaus atimsi du dalykus, tris tiksliau, pirmiausia, atimsi maistą, žmogus gyvens ar ne? Gyvens. Sakysi, kaip taip įmanoma? Tai įmanoma. Nes yra prana valgystės ir taip liau, kada mes galime gyventi energetiniais dalykais, visatos energiją įimti ir mes niekada nevartoti maisto. Ne šiandien apie tai, ne? Reiškia, bet jeigu mes atimsime deguonį, mes iškart greit mirsime. Jeigu mes atimsime vandenį, nu, ten galim pagyventi iki berods, nenoriu suklysti, iki 14 gal dienų net galim ištemti be vandens maksimaliai. Be deguonies, nu, 3 minutės, ne? 4 minutės. Bet jeigu, nu, 3 minutės, man atrodo, kažkur tenai. Per 8 minutės, man atrodo, miršta smegenis. Nu, va čia medikai žino labai gerai. Medikai gerai išmano, kiek yra pašmogai dantų. Aš neatsimenu, lik 33 ar 32, kažkas ant tokio. Kiek yra kaulų, koks yra žarnyno ilgis, ten, kiek ten kraujagyslių tinklas, kiek ten kokių taškų. Neatsimenu, aš to liko ir man net neįdomu. Aš tiksliai žinau, kaip veikia organizmas, ko nežino balti chalatai. Balti chalatai žino apie visą sandorą žmogaus, bet jie nesupranta, kaip veikia tas organizmas. Tai reiškia, jeigu vėžiui atėmė jo maistą, kaip žmogui deguonį arba vandenį, ane, jeigu atėmė vėžiui maistą, jis nebeturi iš ko gyventi, nebeturi kaip gyventi ir neturi kaip valgyti, tai viskas. Kaip jis gali, kokiu būdu jis gali gyventi, kuo? Kuo jis gali gyventi. Kai pasiekima ketvirtą stadiją, tai ten yra nieko nebelikę viduje. Ten yra nieko nebelikę viduje. Ir tai yra, nu, ir tai yra atveju, kada net ištraukia žmogus ir ištraukia žmonės iš tų ketvirtų stadijų, bet čia baisiausia chemija ir iš tikrųjų tada jis, nu ką, jis neturi jokios imuninės sistemos, jis neturi, nu, savo vis tiek to pilno savo gyvenimo iš tikrųjų. Kolitas tik dirbant kartu, nes jeigu aš duosiu patarimus, kad jūs valgykite tokį maistą, gerkite daug vandens, darykite tą ar aną, tas nepadės. Tas nepadės. Jeigu aš rekomenduosiu jums knygą, pasakysiu, perskaitykit va tą knygą, tas nepadės. Nes kolitas yra labai labai bjaurus ir labai piktybinis. Tačiau negydant opinio kolito, jis progresuoja lygiai taip pat, nesvarbu, kiek metų turite. Ateina žmonės 13, 15, 18 net metų ateina, kur turi opinį kolitą, aš sakau, jūs esat laimės kūdikiai. Kodėl? Todėl, kad opinis kolitas progresuoja tik į vėžį. Aš negazdinu, bet taip yra iš tikrųjų. Tik į vėžį. Ir jeigu 18 metų sugebėjai neįsivysyti vėžys ir tai tą opinį kolitą, tai reiškia, kad tu naudoji labai begalinius baisius cheminius preparatus, kad tą kolytą, kiek įmanom, ūminius tuos uždegimus, nes turbūt, aš nežinau, va, kaip pasisot yra, daiva, turbūt nėra to tokio stabilumo, jis yra, nu, tiesiog, nu, ūminiai uždegimai, bum, ten šauna ūminis kažkoks, ten stipriai viduriuojama daug kartų per dieną su krujais ir taip toliau, ir paskui, bum, ten vaistų pavartojate, jums praeina, vėl taip lik nurimsta viskas, bet jis niekada jums neleidžia pamiršti, kad jis jį turite, ne? Iš tikrųjų, tai, va, tai čia yra tai darbas kartu ir tai yra, yra rimtas darbas, labai rimtas darbas. Tai keičiant visą gyvenimą būdą, du dalykus, visą sąmoningumą ir sveikatą, reiškia mitybą, organizmą. Jie nedomina ir mane. Vėlgi, tas pats, jeigu opinis kolitas yra stipriai vyresniam žmogui, nu, aš neįvardinsiu metų, nes vyresnis žmogus, vienas yra visiška babutė, senelės 60, kitas yra 60, žymiai tvirtesnis, žymiai daugiau turintis energijos, negu, nežinau, 30 metės ar 40 metės. Tai iš tikrųjų, tai aš dėl to niekada neįvardinsiu metų. Senėjimo samprata, kai sako, yra amžius, ne, senėjimo samprata tai yra tik čia. Tik čia senėjimo samprata. O ne pase esantys skaičiukai. Plius autoimuninės lygos yra mano patys nemėgstamiausi klientai. Ir dar viena grupė yra, kurie aš išskiriu, tai yra vėžys, onkologija. Dažnai bijo šitie žmonės to žodžio, aš nežinau, nėra ko bijoti, visi sako onkologija, vėžys, tiesiai šiais įvardinkim, jeigu mes galim įvardinti anginą, plaučių uždegimas, mes įvardinkim ir taip pat vėžį. Ir reiškia, vadinkime teisingais vardais ir mylėkime visas ligas. Pirmiausia, pamilkime ir mylėkime, priimkime juos į save ir sakykime, ok, keliausime kelionę kartu, dirbsime kartu,
čia aš apie lygą kalbu, dirbsime kartu ir mes kartu susitvarkysime vienas su kitu. Ir, o aš tau nesipriešinsiu, iš tikrųjų tave myliu, priimu, gerbiu, kad tu esi su manim ir kad tu man duodi pačią didžiausią gyvenimo pamoką, kad aš privalau savo spirti į užpakalį ir pradėti daryti veiksmus, imtis veiksmų. Tai kas yra autoimuninės lygos ir onkologija, tai yra dar vienas momentas, tai yra labai uždarų žmonių lygas. Kažkas gali paneigti, bet aš nesakau, kad visų, tai yra didžiosios dalies uždarų žmonių, tie, kurie bijo pokyčių, kurie nenori imtis pokyčių, kurie yra neryštingi, kurie yra, kaip yra taip gerai, kurie plaukia po srovei, kurie depresuoti, kuriems kamuoja apatija, nervingumas, kurie visus įvykius ir situacijas priima kaip kažkokį, nežinau, baisų dalyką, skaudulį, kur vertina tikėtės. Tai yra dažniausiai onkologiniai autoimuninės ligas. Autoimuninės ligas sergantys žmonės. Tai todėl, kad nes aš kiek klientų turėjau, su, pirmiausia, su visais turėjau problemą su čia,